Sveiki visi užsukę į mano kanalą. Mano vardas Rūta. Labai smagu, kad prisijungėt. Šiandien noriu Jums parodyti savo lapkričio mėnesio ataskaitą ir dar kelis įrėmintus pabaigtukus. Tai kadangi čia visko turiu daug, tai nieko nelaukdami pradėkim. Tai čia būtų mano pirmas įrėmintas darbas. Rėminau Lietuvoje, tai jos gavau pagaliau, tai galiu pasirodyti. Tai čia toks besmegenis. Tokius sezoninius paveikslėlius rėminu dažniausiai be stiklo. Man taip gražiau, aišku, jeigu Lietuvoje rėminu, tai ir transportuoti po to lengviau be stiklo. Tai būtų toks. Rėminau Vilniui. Rėmelis LT. Čia yra Ogmijos mieste, vadinasi, šiaurės miestelį. Tai šiaip didelis ten pasirinkimas rėmelių. Klausiau, kaip jie rėmina, tai sakė, kad neklijuoja ant to pagrindo paklijuojamo, stengiasi arba tempti, arba su adatom prismaigstyti. Tai tas yra faina, bet kai kuriuose darbeliuose tai atrodo, kad šiek tiek lygiau galėjo tai padaryti. Tai nežinau, aš vis dažniau pasvarstau, kad gal reikia tik rėmelių užsisakinėti ir bandyti pačiai išsitempti medžiagą, tada jau pasidaryti, kaip tau patinka. Tai čia toks vienas. Tada kitas, man rodos, čia yra Stone Street Stitchworks. Jeigu neklystu, jie turėjo šitą darbelį kažkurio metu kaip nemokamą schemą, tai aš pasisiunčiau ir išsiuvinėjau. Labai toks fainas man sempleriukas atrodo. Šiek tiek turi stoge tokių kitokių kryžiukų ir tos raidės tokios kitokios. Paprastutis labai greit išsiuvinėjau. Ir kitas mano toks, man tai jisai mano toks pasididžiavimas. Pernai, man rodos, aš jį baigiau. Gal šiemet? Jau nebeatsimenu. Ne, pernai 22. Gerai, kad yra metai. Tai toks. Irgi sempleriukas, jisai nebegaminamas yra. Bet man pavyko visai už gerą kainą eBay. Man rodos rasti, tai nusipirkau. Tai toks, va čia matosi šiek tiek. Nežinau, kai žiūri, tai gal ir nieko, kad tie vazonai tokie jie vienodai pakrypę, bet turėtų šiaip būti tiesiai. Tai šiaip bendras vaizdas gal ir nieko. Taip, ir paskutinis įrėmintas. Tai yra mano Mirabilia. Šitą rėminau su stiklu, nes kabos pas mane taip virtuvės daly, tai galvoju vis tiek, virtuvė jau yra virtuvė, ten gali apsitaškyti kažkas. Tai su matiniu stiklu aš kažkaip mėgstu rėminti. Tai va taip išėjo. Žinau, galiu iš arčiau pabandyti pradėti, o atsispindi. Taip gal. Gražuolė čia mano pirma turbūt, ne, dar vieną mažytę turiu Mirabilia, bet tokia jau didesnė. Pirma įrėminta. Tai štai tokius darbus turiu įrėmintus. Tada dar lapkritį buvo keli pabaigtukai. Tai vienas yra štai toks Fruzelok. Drakoniukas, čia bus dovanų. Kadangi kiti metai drakono metai, o šeimoje turim drakoną, tai gaus tokį, galės pasikabinti ant eglutės ar šiaip kažkur. Labai lengvai išsisiuvinėjo, iš tikrųjų faina, kad jie dabar turbūt beveik visuose schemose turi sagą, failą galima parsisiųsti, tai be problemų. Nes turiu taip pat ir kitą pabaigtuką Fruzelok, kurio jie sagos neturėjo. Štai toks kalėdinis vainikėlis. O schema, tai jo sagos neturėjo, o schema buvo atspausdinta ant tokio slidaus, spalvotai ant slidaus popieriaus.
Ir aišku, ten, kadangi jie taupo tą popierių, tai kartu buvo ir kryžiukai siuvinėti, ir backstitchas, kurio čia nemažai, ir karoliukai, ir čia šiti visokie, ir tu ten, jeigu nori žymėtis, turi žymėtis juodų markerių turbūt, bet jeigu juodų markerių žymėsi, tai jau ten tau atsekti tą backstitchą, tai be šansų yra. Tai jis labai lėtai pas mane judėjęs, gal, nežinau, 3 metus aš jį turiu gal. Ir tada kažkaip netikėtai galvoju, gerai, pažiūrėsiu, gal yra kažkur juk saga. Ir radau. Tai, pusę darbo, man rodos, aš buvau išsiuvinėjusi. Tai kita pusė tiesiog ir labai greitai praėjo, tas backstitchas irgi labai greitai išsiuvinėjo. Ir jau puošė per šias kalėdas mūsų namus šitas vainikas pakabintas. Labai faina, kad taip nereikia rėminti, ne visi darbai, ir jisai toks rėminami, gali pasikabinti, po to pasidėti, ir toks tas 3D efektas tais bantukais ir karoliukais. Labai labai man gražu, ko nedariau, tai ant vainikėlio čia buvo dar šitų siūlų, kuris yra ne visai metalizuotas, bet šiek tiek turi blizgėsio, irgi apvadus reikėjo daryti, bet jis taip trūkinėja, ten tas, be šansų buvo. Tai aš nusprendžiau, kad man jis taip gražu. Ir štai tokį turiu. Ir dar vienas lapkričio mėnesio pabaigtukas. Tai yra Gorgeous skirtukas. Dukrytei. Rodžiau praeitą mėnesį, kad nusipirkau rinkinį, ten yra 2 skirtukai, tai dar vienas laukia. O šitą išsiuvinėjau ant aidos, nebuvo taip blogai, kaip aš tikėjausi. Aišku, iš pradžių tai šiek tiek tai buvo, kas čia vyksta, kažkaip čia keistai siuvinėjasi, bet po to pripratau ir nieko. Nedidukas tai nieko. Va toks. Tas kaspinukas irgi buvo. Galo nebuvo, bet tiesiog išsikirpau iš veltinio gabaliuką ir priklijau. Labai jos gražios man. Tai čia jau padovanojau dukrytei, tai dabar į knygelę įsideda ir skaito. Ir dar parodysiu vieną jau gruodžio mėnesio pabaigtuką, nes jau spėjau pabaigti, šiandien jau gruodžio 11. Tai kadangi keliaus dovanų, tai parodau. Čia yra Wonderland Crafts žaisliukas, turbūt visiems matytas. Daug yra jų gražių visokių. Tai čia toks kelių dienų darbelis ir va. Dovanėlė kažkam, kam nedidelis reikia, arba kažko prie dovanos. Pats tas. Tai toks. Gerai, ir tuomet mano lapkričio progresai. Ne iš eilės, bet pradėkim. Tai pradėkim nuo mano kojinės. Nieko čia daug nesimato, nes jau pabaiga. Iš tikrųjų liko apie 1600 kryželiais, jeigu skaičiuojant. Kryželių, aišku, pačių kryželių tai visai nedaug liko, čia pusiniai liko. Apvadai, turbūt to metalizuotų pagrindę apvadai liko. Ir prancūziški mazgeliai arba karoliukai, turbūt aš nusprendžiau, kad karoliukus siūsiu. Tai štai tiek pagrindę va čia, va aš ir išsiuvinėjau per lapkričio mėnesį. Tai jau gruodį, šiandien jau eisiu siuvinėti šitą darbelį, tai galvoju, reikia būtinai video nufilmuoti. Ir tikiuosi, kad pabaigsiu. Išvažiuojame į Lietuvą šeštadienį, tai turiu 5 dienas. Nežinau, ar tai manoma, jeigu ne, tai grįžus dar kelias dienas turėsiu pabaigti. Ir bus pabaigta viena kojinė. Gerai, toliau. Parodau, kaip atrodo. Aš siuvinėju šitą lamą. Ir aš jos dabar turiu turbūt apie pusę. Štai tiek. Tokia. Diena tokia apsiniaukus, tai nežinau, tikiuosi, kad gerai. Čia matosi tos spalvos visus. Tai iš esmės čia padaryta turbūt viskas, kryželiai ir apvadai. Tai dabar jau trauksiu žemyn ir liks kita puselė. Gal net jau ir mažiau negu puselė. Ir bus pabaigtukas. Taip.
Toliau parodysiu Mirabilę, kurią siuvinėjau. Mano šių metas planas buvo Mirabilės pastumti 3000 kryželių. Ir šitas planas man pavyko, tai labai džiaugiuosi, nes tos, kur norėjau pabaigtukų turėti, tai gyventinau tik per pusę planą. Bet nieko, ką darysim. Taip jau būna su tai siuvinėjimo planais, nežinau kaip jums, bet man aš kai sugalvoju kažką, tai kitą dieną aš jau noriu kažką kito daryti. Nebeįdomu man tie planai. Tai ką aš padariau va šitą, nežinau kaip čia pavadinti, kaspinas, čia turbūt kažkoks išeina. Tai čia beveik visas ir pabaigtas yra. Va taip, aišku, tas čia. Daug darbo laukia, čia gal 12% kažkas tokio. Bet jau pradėjau groti dar vieną. Tai iš viso turiu 6 gal. Reikia būtinai kitais metais kokią bent vieną pabaigti. Apskritai man kažkaip, nežinau, kai kurie atsako, kai kurios, kad metų gale norisi pabaigti su naujais darbais pradėti. Man jau kai ateina tas momentas, kai aš suprantu, kad jau planų nebeįgyvendinsiu, tai tada aš galvoju, nu jau kitais metais, tai aš nieko nepradėsiu, siuvinėsiu tos darbus ir žiūrėsiu, kuo daugiau pabaigti. Ir iš tikrųjų galvoju, gal visai smagu būtų pabandyti, visus metus tai aš be šansų, kad ištversiu, bet kokį, pusmetį, pavyzdžiui, pažiūrėti, kiek aš pabaigčiau tų darbų. Nežinau, gal kam įdomu būtų prisijungti, jeigu būtų, tai parašykit, kokiam Instagram'e galima kartu pasiuvinėti. Gerai, judam toliau. Tai pradėjau dar tokį darbą, Modern Folk Embroidery and Irish Quaker Sample. Tai jis iš tikrųjų yra žiauriai didelis. Abėcėlės, raidės man tai patinka siuvinėti, bet aš nusprendžiau, kad man šita dalis yra gražiausia. Ir aš noriu siuvinėti tik šitą dalį. Būtent tos visus kvakerių motyvus. Tai aš taip ir padariau. Čia siūlai. Ir pradėjau siuvinėti. Siuvinėjau šitą ant 46 kaunto, tai jis toks nedidukas išeis. Bet tada iš tikrųjų gan sunku, nes aš nežinau, aš čia gal siuvinėjau apie 2000 kryželių, ar kažkas tokio, ar 1500, o atrodo kaip nieko. Tai pasižiūrė ir ploto to užsiuvinėtų taip, tai ką aš čia veikiau, bet aišku, gražu, jas toks smulkutis tada išeina. Delikatus labai. Tai vat, toks. Ir turbūt tokie buvo mano progresai. Dar pradėtukai. Dabar dar parodysiu savo pirkinius, kurių kažkaip čia daug prisikopė. Tai vienas buvo Etsyje, pamačiau tokią dėžutę su schema. Vadinasi taip, Etsy turbūt, nežinau kaip čia tariasi itališkai. Tai štai toks kalėdų senelis, čia yra schema. Ir tokia pati yra dėžutė. Dėžutė dar buvo va tokia nemokama schema. Čia turbūt tas senukas labai panašus, tiesiog pusėjo. Tokia virvutė perrišta su skambaliuku. Štai toks galima kažkur išklijuoti medinukas. Ir toks pinas kalėdinis. Mažutis. Tai va toks. Aš toliau pirkau. Pirkau iš Kasacininos, ar kaip jinai ten tarėsi, naują Book of Days 2024 metam. Tai čia mano trečia, man rodos, knyga. Čia iš Ukrainos gavau siuntinuką, tai parodysiu, ten buvo lipdukas įdėtas. Tai jau pasirašiau, prisiklijavau visokių lipdukų. Man visai smagu, aš susirašau, ką siuvinėjau. Tai jeigu darai video ypač, tai gerai labai matosi, ką nuveikiai. Čia šonuose susirašau pabaigtukus,
kompiuterio kiekvieną kartą netraukčiau, po to susivedu jau aišku į kompiuterį, kad ilgesniam laikui liktų visi kartu. Planų aš nedarau, nes, su tais planai žinot kaip būna, bet susirašau visą laiką savo turimus darbelius, procesus. Matot, turiu 22. Iš tikrųjų jau 23 turiu. Ir čia jau skaityta, kad koja nepabaigta naujam metam. Tai, vienintelis mano planas yra kitiem metam, tai Mirabiliės visas turimas pastumti 4000 kryželių. Tai tikiuosi, kad pavyks. Dar kokią pabaigti gerai, aišku, būtų. Tai va, nežinau, man tai patinka taip susirašyti. Čia yra schemų šiek tiek tokių mažyčių. Kažkokių minčių, sentencijų parašytų. Tai pasižymė ir gerai. Ir dar kartu, kad tas vienas nekeliautų. Medžiagą pirkau, bet tokia paprasta. Ir va tokią schemų Tamarą nusipirkau. Man seniai patiko, tai galvoju, reikia įsigyti. Čia irgi tokia. Neilgai užtruks išsiuvinėti. Gerai, ką aš dar turiu? Dabar pašaukštensiu truputį, nes gavau iš Fruzelok siuntinį, kur rodžiau, kad pabaigiau jau drakoną. Tai su drakonu kartu atkeliavo kiškutis. Nes čia mano metai, tai galvoju, reikia pasidaryti. Ir viskas, dėl ko aš pirkau, tai aišku buvo rudeniniai moliūgai, ruduo pasibaigė, tai liks kitiem metam. Štai tokie. Iš tikrųjų nežinau, ten, kur jie Instagram'e dėjo, tai gražesnės tos spalvos buvo, čia gal taip kažkaip skiriasi, nes viduje atrodo tokios. Gražiau, pažiūrėsim. Labai man patinka Fruzeloko medinukai, jie nei tepa, nei ten jūs reikia valyti. Tiesiog imi ir siuvinėji ir gražiai išeina ir va, tiesiog tokia dekoracija po to būna. Štai tokie moliūgėliai. Ir iš tikrųjų pagrindiniai, dėl kurių man labiausiai norėjusi, tai yra šitie. Žiūrėkit, tokie halloweeniniai ir ten dar toks voriukas. Net nesagutė, toks. Dekoracija tokia. Prisiūti. Ir dar vienas, čia tai man jeigu gražuoliai norėtųsi visus kada nors turėti, bet pradėjom vieną irgi rudeninio, tai tie arkliukai. Aš turiu laivelį jų pasistačiusi, tai, gražu, va taip siuvinėta, bet kitaip. Nebūtinai ant sienos. Ir dar gavau štai tokį pakabuką į voriuko temą. Šikšnosparniukas. Tai toks, bet mano užsakomėlis. Ir paskutinis dalykas, tai yra, aš jį pirkau turbūt kovą ar balandį. Nežinau, gal kas ir matėt, tai yra tokios Cottage Garden Threads. Čia yra australų firma. Ir jų viena iš savininkiai kažkas su širdim turėjo daryti kažkokią operaciją. Ir aš taip supratau, kad jiems tiesiog reikėjo pinigėlių tą operaciją ir jie sugalvojo tokią atrakciją. Tiesiog žmonės pirko siūlus ir kai kurie dizaineriai sutiko padaryti schemas būtent su šita siūlų kombinacija. Na ir tiesiog jau tą pelną jie panaudojo turbūt tą operaciją ir žadėjo, kad jau užsiųstos siuntinius ir Liepos viduryje ar kažkas tokio, aišku, vėlavo. Na, tai suprantama, aišku, atėjo, kad atėjo. Tai vat gavau čia 10 spalvų jų. Šiaip susiuvinėjusių jų. Tais rankų dažymo siūlais tai gražus tokie. Ir smagiai siuvinėjasi. Kiek čia yra? 10 metrų. Tai 10 tai yra daug. Šiaip 8 būna paprasto, o rankų dažymo dažniausiai tik 5 būna. Tai 10, man rodos, pakankamai daug. Tai vat tokios spalvytės buvo. Raudonas, aišku, nežinau, aš tai mėgstu raudonas, mėlyna. Žalia labai graži. Taip, ir kas ten dar buvo? Tai toks Hearts for Pam magnetukas
needle binderis. Štai tokia rūšiuoklė širdelė gražutė. Čia kažkokį galima projektą padaryti iš medžiagos, nebeatsimenu. Ir gavau daug schemų. Nežinau, gal pagrindę parodysiu siuvinėjimą, nes yra ne tik siuvinėjimo kryželiu. Tai tokie vat bendistečiai. Nežinau, aš tai siuvinėsiu, bet kelios yra gražesnės. The Blue Flower. Šiaip man šita graži, bet šiek tiek gal per daug marga, tai gal aš ne viską siuvinėčiau tais rankų dažymo siūlais, o šiek tiek pakeiščiau į paprastus, kad netiek margytų. Va tokia, The Queen of Red. Va šitą aš būtinai siuvinėsiu, man tai šitą labai patinka. Motyvukai tokie nedideli. Aha, čia ne kryželių siuvinėta matau. Kažkokios knygelės. Štai toks. Nežinau, aš taip nemoku siuvinėti. Galbūt turiu progą pasimokyti. Bet jei kas mokat ir norite schemos, tai parašykit. Čia toks įdomus su medžiaga apsiūta. Širdelė. Aišku, tema tai širdis. Pagrindė. Toks paprastutis pakustukai. Irgi dar galvoju, tikrai buvo dar siuvinėjimo. Šitas man patinka Ink Circles. Gražu. Ypač čia tai ant tokios rankinės. Bet galvoju, jeigu ant smulkaus kaunto, tai galima tiesiog tokią mažą irgi dekoraciją, kad ir Valentino dienai. Taip, čia tokie vabaliukai. Irgi galvoju, gal kelis išsiuvinėti, tokią kaip studiją pasidaryti. Mažuose rėmeliuose visai gražu. Paprastas sampleriukas. The Witchy Stitcher, tai toks jau aišku labiau halloweeninis. Čia toks sampleriukas. Tai va, dar keli yra ne kryželiu. Tai manau, kad čia labai greitai kažkaip skubėdama prišnekėjau jums čia daug visko. Tikiuosi, kad patiko. Jums ką nors padėti, kad patiktų. Neturiu paranką. Tai tiek. Linkiu jums gražių kalėdų, smagių naujų metų ir susitiksim, manau, kad kitais metais. Tai tiek. Iki.